Они на это попервались. Ручки док. Ай, как сгрызут мне щеку. Koks vardas šito meškiuko? Kaip tas meškiukas vadinasi? Meškiukas Fina, pasakyk. Meškiukas Fina, kaip? Fina, meškiukas Fina. Tegul būna Fina. Ai, koks gražus meškiukas. Masas? O ką jūs darot su meškiuku? Išardėm iš babčios masinus, taip? Jisai ten kabėjo, taip? Vieną dieną kabėjo. Vieną dieną, jei esu dabar pastavėjau. Čia babčias talismanas, taip, čia babčias su tuo meškiuku. Taip, babčias meškiukas. Čia babčias talismanas. Audi gyvena? Audi gyvena, taip. Tina, meškiukas Tina, taip. Tina. Visi bucuoja tik. Tina meškiukas, taip, meškiukas Tina. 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 Нет, Тина, Тина. Тина. Ну, тягул Тина буна. Тягул Тина буна. Здорово. Ай, вот не пошел. А что? А что? Деду ты кшил там? А шашлыки? Поливайте! Не лезь, давай что ли про это творишь? Ну не? Виштена съем, мама, бет кумпи, а ты не.